Labas vakaras. Pirmiausia, svarbiausia pergalė. Antras dalykas, svarbiausia, kad tos minutės išsidalino, visiems norėjome duoti pažaisti ir jauniems žaidėjams, ir kad tą ritmą po švenčių pagauti tokį, ne tik treniruočių, bet ir rungtynių. Tai irgi gerai, žinom, kad per 3 dienas 2 rungtynės žaidžiame. Blogiausia tai, kad 35 minutę laiminėdami 20 taškų ir 20 su viršum duodami jaunimui žaisti, nelabai jaunimas suprato, kad tai yra jų minutės svarbiausios, ir jau Rūbinė apie tai pakalbėjom. Ir manau, čia toks blogiausias dalykas šitų rungtynių, kad jaunimas turi suprasti, kad tu tą gauni kai šansą, tu turi jį kabintis dantimis ir norėti jį išnaudoti. Šiandien kai kurie to pasigėdau, kai kurių žaidėjų jaunų. Treneris tyliai formą, kaip sakoma angliškai, recognition, some recognition needs, ar ne? Gera forma labai didžiai tyliai, pastaruoju metu, ką galite apie tai pasakyti? Taip, puikiai. Svarbiausia, kad išlaikytų ją. Kaip Rakovskio integracija vyksta? Po truputį, nes vis tiek yra dalykų, kuriuos jisai turi kaip įeiti į sistemą, prisitaikyti, yra nauji dalykai, prie kurių mes turim jau prie jo prisitaikyti, prie naujų kaip situacijų, kurias norim žaisti konkrečiai jam, išnaudojant jį arba jam būnant aikštelė. Tai tos toksai tikrai treniruotėse užima truputį daugiau laiko tas mokymasis jo, bet čia proceso dalis. Matot, jisai yra tas, kaip sakau, toksai emocinis, energetinis žaidėjas, kuris labai yra priklausomas nuo tų pirmų situacijų. Vėl taip, kad dabar, kai turim Arčiomą po krepšių, bandom irgi dėlioti ir tas, kas su kuo gali žaisti geriau. O kiekvienas pas mus svarbus yra. Neturim nesvarbių žaidėjų, taip, kad jis yra taip. Tikrai labai svarbus, taip kad ir norim, kad ta forma nesvyruotų kaip ir kito žaidėjų. Tai ne, kiekvieną kartą jūsų klausinė, bet ar realu, kad Kreimeris grįžė iki Europos studijos starto? Su Kreimeriu yra situacija tokia, kad jo grįžimas yra suplanuotas po naujų metų, bet su juo gyvename taip po vieną dieną. Kažką vieną dieną padaro, kažką padaro daugiau truputį, tada žiūrime feedbackas, koks tai yra, kitą dieną truputį yra daroma kitas darbas, vėl žiūrime, kol kas viskas eina pagal planą ir gerai eina, taip kad nesinori nei labai nei džiaugtis, nei kažką prognozuoti, nes tai realiai, nu vis tiek čia daktaram gal reikėtų geriau komentuoti. Oh, congratulations to Lietuvos, they showed why they are close to the top of the ladder in this league. We got for sure problems, we are missing one big man. I can say that I'm happy about the effort that we put on the court, but I'm not happy about some things, how we did defensively. So that's for sure for us good school of basketball. We just gotta be ready for the next games. Question? Coaches, 4 losses in a row for you, it's some kind of crisis or is scheduling matter? Unfortunately, since our 5 men left, we haven't won the game. And definitely we've got not rotation that I would like to have. We had some chances before in that games, you know, for sure not Lietuvos in Vilnius is not a game for us. We just played how we have to play. But for sure, we are in fight. We are looking to get big men. It's not easy. It's not easy what we would like to get. And hopefully we will get that, and that will help us. How many options do you have for big men? All the time we are checking. We were really close to sign one big man, but he just didn't want to accept one thing. So
We were negotiating, like everything was good, but he didn't want at the end to accept, so now we are looking for another one. So all the time we are checking for, I don't know, last month maybe. But it's not easy to find, you know. We don't have money that the two has got to have like player like Parachutsky, but we have to live within our budget, and it's not easy. Looking to the next game with Lercabelis, what do you see as your strengths? Oh, we have to really get Max on the court out of everybody if we want to do something in the game. That's today I was really rotating players, not to let them to play too many minutes, not to get too tired. Hopefully we will be fresh for the Saturday game, and we just gotta get like 110% on the court if we want to be in the game.